Vienas. Girdit? Vienas. Ar jūs girdit mane? Suprantu. Dar patikrinkit, ar veikia. Normaliai? Bet tai čia tavo balsas. Sako, negirdi. Ne. O va taip pat girdit? Ar va taip girdit? Tik aš be mikrofono turėsiu kalbėti dabar. Kas čia savo renginys be mikrofono? Vieną. Ne, nesigauna. Vai. Į laidą gynėti. Ne, nu tai aš vis tiek čia turiu būti. Sveiki atvykę į Žuvėdros gimnaziją, kurioje jau trečius metus iš eilės vyksta šauniausio mokinio ar mokinės konkursas. O šiandien, va, matot, šiandien, o mano paviliukas dalyvauja šauniausio moksleivio konkurse, nes mes Kazlauskai, nugalėtojų genas esam. Kazlauskai, gerai. Kazlauskai. O, žiūrėk, nugalėtojų eisina. Eik, nugalėtojų eisina. Na, nepasididžiuosiu pasakyti, kad esu šios idėjos autorė, vedėja. Na, ir turiu tokį eilėraštuką apie tai. Mokykla. Tai išminties namai. Be jų trumpi gyvenimo keliai. Šviestis, mokytis pažinti. Pažinti, geriau tavęs nepažinti. Nosis niekad nenukabinti. Ačiū. Na, dabar turiu garbės pristatyti mūsų žavingą, nuostabią renginio komisiją. Tai, kadangi esu idėjos autorė, vedėja šio renginio, na, taip pat esu ir komisijos narė, bet kadangi vieni kitus pažįstam, tai, na, jau neprisistatinėsiu, bet vis tiek, na, aš jūsų Vilma Ramanauskienė. Ramanauskienė. Nieksiu tavęs, nieksiu. Taip pat labai nepaprastai džiaugiuosi, kad mūsų mokykla aplankė viena garsiausių mūsų mokyklos mokinių, kuri garsina mūsų mokyklą visame pasaulyje socialinių mokslų taip srityje. Alumna Vaidilutytė, prašau. Bravo! Bravo! Porą žodžių. Sveiki visi. Iš tikrųjų, man pačiai labai smagu čia sugrįžti po tiek metų ir pamatyti mokytojus. Ir kaip viskas pasikeitė, kai kas, arba ne visai, bet šiaip džiaugiuosi, kad baigiau šitą mokyklą. Labai ačiū, kad mane pakvietėt. Aš tik noriu pasakyti, kad nesvarbu, kad šiandien laimės. Jis visi labai įdomus ir talentingi. Tai prisiminkit šitai. Na taip, ačiū. Taip, ar dar noriu pakviesti mūsų labai garbingą, mylimą, mūsų mokyklos šturmaną. Oi, mokyklos direktorių Algimantą Gradauską. Prašau. Na, iš tikrųjų yra labai didelė garbė ir malonumas kalbėti po tokių gražių, dailių damų, bet visada gyvenime po grožio šiek tiek reikia užleisti vietos ir protui, racionalumui. Todėl noriu pasakyti, kad gyvenime, žinokit, šauniausias yra ne tas, kuriuo visi žavisi, o tas, kuris sugeba žavėtis kitais. Be galo jumis visais žaviuosi, kaip šios mokyklos direktorius ir kaip žmogus. Todėl, nieko nelaukęs,
skelbiu, kad Žuvėdros gimnazijos šauniausio moksleivio moksleivės konkursas yra atidarytas. Geriau, geriau butelį atidaryk. Didžiai nevykėlė. Žuvėdros gimnazija. Rankas į viršų. Moksleivės konkursas skelbiu atidaryta ir jie atidarysgi Vape Show su Sofija Gedgaudaitė prieš akį. Labai gera mergaitė, labai, labai daili. Kas čia toks? Vestuvių vedėjas čia? Kas čia toks? Vestuvių vedėjas čia. Nagi, o kitas kūrinys, tarp jaunimo labai toks paplitęs žanras, repas, ir jį atliks Pijus Vasiliauskas. Kviečiame. O dėl doleris pas jį ne euras, eurosgi Lietuvoj.
Pas reperius fulkepai, pas prastus gietros, geriausia mokykla, gimnazija Žuvėdros. Ir man labai gerai, čia na repuoti sekas, kai tūlikė surūkytas, kas sekas. Atsiprašau, aš rėkt galiu, nenorėjau, kad girdėtum tai direktoriau. Bet jeigu jūs manęs kažkas paklaustumėt, pasakyčiau, kad nepatinka Ramanauskė, ne man. Jau, man ji nepatinka ir man tikrai netrūksta, jeigu visiems patinka, prašau, padarom triukšmo. Ir jūs supranta, čia vos prisivyjus, atėjo jūsų šuliai, reperis Pijus. Ir aš jaučiuos pats, toks ponas, jeigu čia gimnazija Žuvėdos, tai aš Džonas Livingstonas. Ir pakilsiu aš aukštai, sudrebės tau pamatai, jeigu žiūri tai mane, visą laiką tu matai, pasakysiu tau savo žodį ir tematiką. Man atrodo, kad man teigiamai išves iš matematikos. Ir jei suprantat mano repo logiką, tai aš galėčiau pasivadinti biologiku. Ir nieko man netrūksta šitoje epochui. Repoju neblogai, o mokytojai pochui. Nu kaip, ne. Nu tai yra perskausta. Ne, reikia pasakyti. Gerai. O, no, mano, čia. Seniai. Taip. Už devynių jūrų ir devynių marių ir devynių mantų ir devynių kalnų gyveno močiutė. Labą dieną. Mokiniai ir raudonkepuraitė. Labas. Šonalis. Kazlauskai. Kazlauskai. Komisijos vardu noriu paskelbti dabar 10 minučių pertrauką, o jos metu skambės DJ Jovani. You make me, my heart, and my soul, infinity mix. Wow. Nu ir kažkur turi būti brandžiukas. Atsiprašau, čia yra privatus komisijos posėdis ir čia draudžiama filmuoti. Nefilmuot, nežinau, čia dabar pas mūsų visur yra mokykloje kameros. Supranti, čia dabar... Kaip visur filmuojant, čia prisidirbti labai paprasta. Nu taip, čia dabar žinok, čia tik kas, ir... Nu, vos, prie kavos. Na, tokiu smagu, kad atkreiptume dėmesį, kad kai kurie, na, dalyviai daug stipriau ruošiasi šitam konkursui negu kiti. Akivaizdžiai? Taip, matosi. Netgi, pavyzdžiui, mano sūnus, jisai pusę metų labai kruopščiai ruošiasi. Taip. Pusę metų šitam? Taip. Diena iš dienos mes kartu repetuodavom, aš jam padėdavau, parodėdavau. Ką jūs man nori pasakyti? Ne, aš nenoriu nieko pasakyti. Tiesiog būtų smagu, kad atkreiptumėt dėmesį, kas na, labiau stengiasi, kas mažiau. Taip, aš kažkaip mačiau visus, atkreipiau dėmesį, taip. Bet jūs man kažką norit pasakyti. Kvak. Na, o dabar Vogue pasirodymas. Artistai Edma ir Titas 007. O, kaip koks slaptasis agentas. Gerai, pažiūrim. O, geros kelnės, čekoslovakiškos. Big fat pussy, Mufasa. Miau, bam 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 bam. Call me your B, but I wanna see, just give me the D, cause A, B, C, D, my alphabet is so, oh, girl, why
you go. Why, buddy, cocky, why, you just wanna fuck it. Mano laikais kitaip buvo, bet taip, tegul ir taip buvo. Na, tikriausiai reikia ir tokių pasirodymų, bet man asmeniškai labiau patikdavo, kai vyrai buvo vyrai, o moterys būdavo moterimis. O tie laikai buvo geri, kai tavęs į čiurkį nebuvo. Man asmeniškai labiau patikdavo. Oi, labai jaudinuosi. Nes dabar vakaro vinis. Vinis. Į tavo grabą. Vinis. Labai linkiu jam sėkmės ir tikiuosi, kad jam viskas pavyks taip, kaip mes suplanavom. Tai Edgaras Ramanauskas į sceną. Plojimai, plojimai. Sūnus. Jo, tai sūnus. Palaikom, palaikom. Įdomu. Kai po namus šešėliai slenka vienuma. Mano šo dainuoja geriau. Nerimo balsas kalbina mane. Aš viską suprantu, bet maža to. Kas man pakeis tave? Tai kad labai blogai dainuoja. Tavo paveikslą dengia užverti langai. Gaila, gaila. O dalis nuodėl. Ar visi mokate priedainį? Ar visi pasiruošę? Nes kelionė ilga neatleis. Viens, du, trys ir išdalinau savo liūdesį, nerimo džiaugsmą. Priedainis dabar. Išdalinau savo liūdesį, džiaugsmą ir nerimą. Ir vienumoj dienos, ir svaigulį naktų. Kad pasakys, kiek liko gyvenimo kelio dar. Sielos ramybė, tai tu. Nu, aš tai žinau. Ačiū labai. Ačiū, kad buvot. Jūs nuostabus. Ačiū. Ačiū. Man vienas, sūnus vienas, bet vaipuką gerą jinai paleido 10. Ačiū. Tęsime konkursą. Ir scenoje pasirodys, taip diplomatiškai tariant, mokyklos keistuolis. Magas Borisas. Prašau, kviečiu. Tikrai keistas. Pamatysis. Keistas, nors tu ką. Šiandien aš jums parodysiu geriausią savo fokusą. Abra kadabra. Fokus. Fokus, pokus! Kas čia yra? Kas čia? O dabar antras mano geriausias fokusas su kortais. Kortais.
Įsiminkite 28 kortos. Įgalvokite apie šitos kortos visą savo gyvenimą. O dabar paskutinės mano geriausias slaptas triukas. Aš paėmiau šitą raktą, o šitas raktas nuo šito durų salės. Ir aš suvalgysiu šitą raktą. Jūs juokaujat. Jūs juokaujat. Na, pas mus, kaip matot, ant scenos galima ir be talento pasirodyti. Na, būtent tu atstovė dabar be talento. Na, paskutinisgi šio vakaro pasirodymas. Cirko numeris, kurį atliks Ramunė Baranauskaitė. Kviečiame į sceną. Čia pratybos kažkokios, čia pasisti būna dažnai, aš ne... Palauk, ne, palauk, aš pasigėgį, bandau suprasti, kad tai... Gerai. Dabar visi gavot trumpasias SMS žinutės, kuriuose parašyta, kad mes visi nedelsiant turim palikti mokyklą. Dabar mes visi įsirikiuosime po du ir ramiai išeisime iš aktų salės. Raktas be abejo nėra suvalgytas ir durys nėra užrakintos. Bet suvalgytas, durys užrakintos. Video galsis bomba. Sakiau, kad suvalgytas. Prašau nepanikuoti. Gerbiami mokiniai, dar kartą prašau visų nepanikuoti. Dabar ant scenos lips mūsų mokyklos mokytojai ir pasiūlys jų manimų teisingiausią sprendimą šitoje situacijoje. Į sceną kviečiu pasisakyti fizinio lavinimo mokytoją. Nu tai ką, padėjo jums jūsų matematikos. Dabar, mokiniai, galioja natūralios atrankos principas išgyvens tik stipriausiai. Tik stipriausiai. Oi, tu tai tėvai neišliksi, faktas. Jeigu viskas? Nu, kol kas. Tai aš gal pasiūrėjau. Tai tada jo. Pagal šitą logiką pirmos mirs moteris. Taip jau yra. Bet, damos, mes darysim viską, kad jūs išsaugotume. Tai mūsų vyrų pareiga. Kadangi kol kas konstruktyvių sprendimų neišgirdom, aš noriu pasiūlyti tokį variantą. Dabar suskaičiuosiu iki trijų ir visi sakykit po bet kokį vieną žodį ir gal susidės atsakymas. Šo. Šeipas. Karutis. Pensija. Tėtis. Žasis. Boileris. Ačiū. Visgi nepasiteisino.
O, Dieve, Dieve. Kas čia per diena, kuomet tokia nefaini, šiandien diena, kaip prakeiksiu Oppenheimerį, nežinau daryt, ką, eit prie kompo, negaliu, nes šiandien padėta šūliai bomba, ir kur reikės daryt, kur reikės man dainuoti, aš norėčiau su visais išsievakuoti, bet man jau baisu, jau temsta akysė, Žuvėdros gimnazijai šiandien pyzė. Nežinau, gal norėkia kviesti gaisrininkus? Taram! Visa tai, ką jūs ką tik matote, buvo mano mago Boriso triukas. Ha, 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 ha. Taigi, na, kurioziška situacija, kitaip nepavadinsi. Nu, šitą vis tiek reikės parsinešti. Tai kaip visi supratot, tai buvo viso labo pratybos. Mokykla nėra užminuota. Kaip nesunku nuspėti, manau, kas laimėjo šiandieną konkursą. Ir tai yra mūsų magas Borisas. Palaukit. Čia nusprendė tik su vienu balsu. Komisija yra keturi balsai, taip? Tai yra nekompetitinga. Mes turim susitarti, susėsti, visi susirašyti viską. Mama, gana, man pavyzdžiui atvirai užkniso visas šitas ir konkursas. Ir aš iš vis nepretenduoju į jokią vietą ir net nenorėjau dalyvauti šitam konkursui. Ką jis čia veikia su tavim? Čia tas Volgas. Mes su Titu jau 2 mėnesius draugaujam. Nu, Hollywood'a. Nu tai ką, nu, turim? Turim. Tai viskas? Taip. Kad vaikai kartais išnervuoja tą mokytoją. Bet aš džiaugiuosi tuo, kad kai jis užauga, dažnai tuos didysis neklaužia, tampa toks geras žmogus. Ir man dažniausiai laiškus atrašo ir pasveikina tie, kurie buvo kažkada tai man nepaklusnus, išdykę, neskaitė kokį nors veikalą, nusirašė. Tapo labai geri žmonės. O mes turbūt išnervuoti to jų neklausimo, turbūt nesusitaikę su jų judria psichologija, kažkaip pesimistiškai nusiteikė į tą jauną žmogų. Ir dažnai aš nusimenu, kad tie mokiniai, kuriuos aš dėjau viltis, kad jie bus vos ne Einšteinai, tampa paprasti gyvenimo žmonės ir daug mokyklą žadėja, nieko gyventi neduoja.